Visuomenės sveikata yra mokslas apie ligų prevenciją ir sveikatos išsaugojimą įvairiose visuomenės grupėse. Visuomenės sveikatos specialistas, aš mėgstu tokį posakį, kad yra valstybės samdomas influenceris, kuris stengiasi pakeisti visuomenės gyvenseną, padarydamas tą sveiką pasirinkimą pačiu priimtiniausiu, lengviausiu, norimu pasirinkimu ir įvairiai tai darant, kuriant aplinką, suteikiant galimybę sportuoti, suteikiant galimybę sveikai maitinti, per mokesčių politiką. Tai yra truputį plačiau negu įprastai. Tai yra visuomenės sveikata ir dar kažkas šalia. Ir tikrai džiaugiuosi pasirinkus šitą studijų programą dėl to, kad jau esu bakalauro absolventė ir šiuo metu studijuoju lygiai tą patį magistro studijose. Ir jau daugiau nei metai dirbu būtent pagal specialybę, dirbu visuomenės sveikatos biure, stiprinimo specialiste. Mano darbo kasdienybė yra ta, kad ieškau sprendimų ir įvairių veiklų, kaip galima skatinti Kauno miesto gyventojus judėti ir kaip padaryti kuo įdomiau, kuo prieinamiau ir kad žmonėms būtų tikrai naudinga. Mūsų gyvenime apskritai fizinis aktyvumas yra labai labai svarbus. Fizinis aktyvumas mums yra vienas iš dalykų, kuris šiai dienai apskritai labai siejasi su sveikata, su sveikatos stiprinimu. Labai džiugu apskritai turbūt visų dalykų dėstytojų požiūris, kad mums stengiasi perteikti tai, kas yra svarbiausia, tai, kas yra pritaikomiausia. Ta studijų programa yra išskirtinė tuo, kad tai, ką mes gaunam labai drąsiai, beveik kiekvieną dieną mes galim pritaikyti savo kasdienį. Įsidarbinimo galimybės yra labai plačios visuomenės sveikatos specialistų. Didžioji dalis jų dirba biuruose kaip ugdymo specialistai ir daug kas esame mokykloje sutikę ir žinome, kad dirba kiekvienoje mokykloje, kiekvienoje ugdymo įstaigoje visuomenės sveikatos specialistas, kuris užsima vaikų sveikatos ugdymu. Lietuvoje įmonės, kurios turi daugiau nei 200 darbuotojų, privalo turėti profesinės sveikatos specialistą, kuris tą pačią veiklą, panašią veiklą vykdytų įmonėse. Tai yra, vėlgi, skatintų, rūpintųsi darbo aplinką, ergonomiką. Mūsų absolventai ateityje labai sėkmingai kvalifikuojasi ergonomistais, profesinės sveikatos specialistais.